Labas vakaras, mažasis klausytojau. Užmerk akis, įkvėpk miško oro ir pasinerk į pasaką apie mažytę, bet labai ypatingą pelėdžiukę. Senai, labai senai, miško gilumoje, kur žvaigždės rodėsi ne dieną, gyveno mažytė pelėdžiukė vardu Samanta. Ji buvo kitokia nei visos pelėdos, jos akys švietė kaip du maži žibintai. Kai visi miegodavo, Samanta šviesdavo ir nors tai atrodė gražu, jai buvo liūdna. Kaip man pasislėpti nuo plėšrūnų? Jei švytėsiu kaip eglutė, atsidusdavo ji. Kitos pelėdos juokdavo. Tu per daug šviesi, Samanta, naktis juk tamsoje graži. Liūdna ir viena, Samanta nuskrido tolyn. Ieškoti vietos, kur šviesa niekam netrukdytų. Jis skrido virš pievų, virš upių, virš kalnų, kol pagaliau pasiekė tamsiausią pasaulio urvą. Ten jį pamatė mažus peliukus, urvinius padarėlius, kurie drebėjo tamsoje. Aš pelėdžiukė, bet nepaprasta, aš šviečiu. Peliukai pribėgo arčiau ir pirmą kartą išdrįso išeiti iš urvo. Nuo tos nakties Samanta tapo urvo saugotoja. Kas vakarą jie apšviesdavo kelią peliukams, varlėms ir ežiukams, kai šie grįždavo namo. Vieną naktį kilo audra. Vėjas šniokštė, lietus pylė kaip iš kibiro ir Samanta pamatė, mažas žvėrelis įstrigo vandenyje. Ji nė akimirkos nesudvejojo. Skrido, švytėdama taip ryškiai, kad net lietus jai netrukdė matyti kelio. Jo šviesa rodė kelią ir kitiems gyvūnams, kurie atbėgo padėti ir kartu jie išgelbėjo mažylį. Kai audra baigėsi, pelėdos, kurios anksčiau juokėsi, atskrido prie jos. Tavo šviesa išgelbėjo visus, atsiprašom, labai mes atsiprašom. Samanta tik nusišypsojo. Kiekvienas turim savo šviesą, tik kartais reikia, kad tamsoje jis suspindėtų. Nuo tada kiekvieną naktį miške degė mažas žiburėlis. Tai buvo Samanta, mažytė, bet drąsi pelėdžiukė, kuri išmoko, kad būti kitokiu reiškia būti reikalingu. Jei kada nors naktį pamatysi mažą blyksnį tarp medžių, žinok, kad tai ji. Ji dar vis šviečia tiems, kurie bijo tamsos. Užmerk akis, te būna tavo sapnai šviesūs kaip Samantos akys nakties tamsoje. Labanakt, mažylė.